Šį Danielius Net video reportažą remia Nuotykių parkas Tarzanija. Jums dainuoja ir šoka dzūkų versmė. Alytaus stilizuotos kapelos dzūkų versmė ilgametė vadovė Konstancija Čivienė, švenčiančią gražų 80 metų jubiliejų, suskubo sveikinti kapelos atstovai ir draugai, linkėdami jai ilgiausių metų ir begalinės energijos, toliau buriant aplink save didelį būrį kultūros žmonių ir entuziastų. Nes kaip sveikintojai sako, be šios moters atkaklumo ir jos vyro Vladislovo palaikymo tokia gausi kapela jokiais būdais neišsilaikytų. Aš 13 vaikas iš šeimos ir mane rudenį gandrai per Baltramėjų išskrisdami įmetė. Kadangi jie išskrido, o pas mus jau vaikų buvo daug, jie neturėjo kur dėti dar vienos mergaitės ir įmetė į kiemą. Taip ir atsiradau. Gyvenime nejaučiau ilgų metų. Atrodo, kad praėjo tik vieną dieną. Labai malonu, kad dar gyvenama būdu su vyru. Abudu džiaugiamės gyvenimo, o gyvenimas tai buvo, atrodo, kad trumpas, lyg viena diena. Visko buvo, visko mačiau, bet kadangi visą gyvenimą dirbo su kolektyvais, kurie dainuoja, šoka, groja, tai labai linksmai pragyvenau, nors visokio vargo mačiau, išauginom 3 sūnus. Dėka mūsų vadovės Konstancijos Čivienės, mūsų stilizuota kaimo kapela dzūkų versmė gyvuoja. Visur važinėjom, Birštonas, Druskininkai, savo mieste koncertuojam. Ir dar ruošiamės labai ilgai koncertuoti, labai linksminti. Man atrodo, kad ko siekiau, to pasiekiau. Kadangi vyrą turėjau ir turiu, vaikus gerus turiu, nu, kad Dievas duotų, kad Lietuva atsigautų ir kad vaikai sūnų su šeimom grįžtų į namus. Anūkai, kurie Londone baigė mokslus, kad Lietuvoje įsikurtų. Taip gera būtų, kad būtų aplinkui ir vaikai, jų šeimos. Šią gražią progą jubiliatį ir mes linkėme būti visada tvirtai ir toliau visiems kleisti gėrio ir optimizmo spindulius. Danielius Net, Pietų Lietuvos aktualiausių žinių portalas.